Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Sveiki, sulaukė dar vienerių Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės rungtynių. A grupės kova iš Jonavos tiesiogiais žaidėjais. Štai tokia pirmoja ataka suorganizuoja aikštelės šeimininkai. Edvinas Šeškus, Užica jau registruota šiems rungtynėms. Šiandien Labas Gas komanda be Aizėja Jumi Pigo žais šiose rungtynėse. Jis patyrė Šeškus nusimeta kamuolį Ramanauskui ir visiškai laisvas lieka Edvinas Šeškus. Du prieš du su Roku Gadiliausku. Čia Erikui Venskui numestas kamuolys. Venskus mėgsta šį tašką. Ir turėdamas laisvę. Keistoka klaida. Ir štai kaip ta klaida išnaudoja Laimonas visi. Bet pergalės atveju taip pat ketvirtfinalyje. Bet jeigu Jonavos Ibet pralaimi, jiems jau šiandien Citadelė kampe. 4 sekundės Ibet atakai. Kozys Ramanauskui. Kisielius iš toli. Pataiko Laimonas Kisielius. Rimta didelį vaidmenį turinti žaidėjai. Sudėtis pilna ir jaunas Kliaičius išveda ją į priekį. Kliaičius iš driplingo. Maiko Džeimso stiliumi, sakyčiau, atlieka metimą. Jis netaiklus, o Džiuvanas Durhamas. Gynybinis krepšininkas, galintis prasiveržti, pataikyti iš arčiau, bet tritaškai nėra jo ginklas. Džiuvanas Durhamas iš viršaus. Ir štai Palasiosas Kisieliui. Kisielius dar kartą taikliai. 6 jo taškai. Lietkabelis bus 4 vieno krepšelio komandos burtuose. Ir kitos 4 komandos burtų keliu. Pastarąsias 3 minutės. Stankevičius. Sargiūnai. Sargiūnas. Puikiai proga. 3 taškai. Gerai. Mato komandos draugus. Toli Lazdomas. Laplaino su Andres Rusis gali ir nieko nelikti. Klysta Sargiūnas. Laplainas Andersonas. Ramanausku. Na čia galėjo ir sustoti. Jo namos į Betnos. Taškų pelnės Australas. Puikios jo rungtynės. Kalilo Tomaso blokuoja Justinas Jotvinas rungtynių etapą su kitos grupės trečia komanda. Kalilas Tomas pabandys nutraukti šitą kelią, šitą probleminį ruožą, kuriuo zonas. Ir Laklainas Andersonas pataiko iš 3 taškų zonos ir šis metimas. Prieš į Venskus. Iki galo ir greičiau. Greičiau, tiesiog. Na, skirtumas bent jau atstatytas iki to, koks iš esmės turbūt geriausiai ir atspindi, kiek šiandien stipresni buvo Ibet krepšininkai. Rungtynės